Sukrutėgi bent kiek. O priekyje, va tai va dešiniai priekyje jau matote Ronos ledyną ir va ten, kur prasideda ta upė. Ledynas labai nutirpęs ir greitai jo ko gero iš vis neliks, nes iš tikrųjų ta klimato atšilimas labai veikia ledynus. Ir tie, kurie čia buvo prieš kokių 10 metų ir tai turėjo nemažai žmonių, kurie antrą kartą tą ledyną mato, tai sako, nors imk ir verk, kad maždaug po kokį 10-20 metrų to ledyno kasmet vis sumažėja, sutrumpėja. Apačioj teko Roma. Чего-то.
taigi blikstė ten. Čia kitas menininkas kasė. Ten prie šios. Ir suroką algiuk imk. Thank you.
kezdem estére. Azt, hogy mondta, üteni kéne. Jodaradiri, jodaradiró, jodaradiri, jahó.